apie potvinį žinojai? Aš jūs specialiai atsivežė mane. Čia mano brolis. Kasparas. Kas? Mes turėjom apsispręsti, kam priklausys mūsų sūnus Antanas. Jis pėlių raižė Miną. Mano žmona. Kai aš prie jos nueidavau, nagai sidraskydavo mane veidą. Baisu. Šitaip nieko neturėti. Kiek dar laiko Inaras lauks tavo mirties? Ir kiek laiko tu lauksi jo pabaigos?